kitom kosmetologiam net šiandien patariu ir sakau, jeigu nežinot, ką rengtis, visada rinkitės Mineral Tolerance, nes atspėsit visada, jisai dažniausiai tinka visom modom, tinka labiausiai po visų kosmetologinių procedūrų. Ir paminėčiau, kas yra ypač aktualu šiais laikais, tai SPF priežiūra, tai būtent helio akiai ir visa linija. Kodėl? Todėl, kad yra labai geros tekstūros, lengvos, nelipnios, neriebios, nekiršančios poro, labai protingos sudėtis, todėl, kad ten yra ne tik apsauga, bet imuno apsauga ar ne, antioksidantai, prieš senėjimą, antiaidžingo komponentai, na žodžiu, odos gerinimo, kokybės ingredientai ir SPF. Patinka tai, kad jie turi nuo saulės kremus įvairiem odos tipam ir odos problematikai. Ypač jautriai kuperozinį odai. Galėčiau išskirti heliokiero gel cream SPF, kuris yra su spalvele. Tai jisai sukuria komfortą ant odų, taip pat tinka po procedūrų, taip pat mėgsta jį jaunos klientės kaip maskavimo ir kaip apsauginė priemonė. Age Active su anti-agingu dar kartu, o tarkim, jeigu dar nori ir spalvos, tai dabar labai sužavėjo naujas Watergel. Tikrai spalva, nu tobula, prisitaikant prie odos. Sakyčiau, kad tikrai yra topinė linija HelioCare, tikrai ta linija, kuri sužavėjo daugiausia mūsų klientų. Labai efektyvus yra Biretix produktai nuo aknės ir, aišku, anti-agingas, EndoCare.